Ir ponai, panelės ir ponaičiai, būkite pasveikinti, prisijungę prie BetSafe LKL pirminybių transliacijos iš Vilniaus, kur serijai pasibaigus, te prasideda serija. Panevėžiečiai laimė ginčio kamuolį, jų starto penkete, Bičkauskis ir Vytis Lipkevičius visiškai laisvas. Pirmąjį rungtynių metimą pataikantis Gediminas Orelikas. Dvejam sezone vienas iš tų rungtynių, turbūt vienas geriausių sezone, po dviejų pratesimų buvo Lietkabelio pergalė, tai šiandien irgi kažkas. Sezoną palyginus su rugsėjo mėnesiu ir kai dabar yra birželis, sezono galas yra įspūdingą šuolį padarė toje vietoje. Tiesiog, kaip dabar judame. Mes pelno taškus baudos aikštelėje, dar kartą lygų. Ir dar viena graži šeimininkų ataka. Susitikimo pradžia, Lipkevičius, tai tritaškio linija. Bičkauskio užtvara Gediminui Orelikui, kuris išsimeta laisvas. Ir tikrai vertės pakelti antakius, bet Baldvinas prameta, prieš tai prameta ir Salimonas iš kairiojo kampo. Kiek tolimų metimų iš kampų išsimeta Bulls Teams Bet? Žais nugarą prieš Kozį, tai ypač dar dabar Vilkai jau yra bonusų situacijoje. Varno geras perdavimas. Kad aš kartą pasakiau, kad jisai neforma, tai čia negali tik, nes visi tą patį sakė. Berniauskas. Trys taškai Oreliko veidą ir Wolf to Bet suranda šansas. Trečias, panevėžiečių puolime atkovotas kamuolys, bet jau penkis kamuolius yra perėmė. Deno Dočano auklėtiniai, o čia... Maždaug metras, tai tritaškio metimas netiklus. Ir greita Vilkų ataka, kurios vaigalyje reikimas. Taigi, čia tikėtis, kad žinai, tu bėgsi, kad jie bėgčiai pat, kaip nežinau, kaip Žukauskas ar Arminius atsikreitą polimą. Tai būtų tiesiog, mes iki keturių mažėjas skirtumas. Raisys Wolves, Bičkauskis atakuoja minutę, gauna bloką. Pats sugauna kamuolį, tęsia ataką, prameta Maltūną, blokuoja Eigirdas Žukauskas. Tu, turbūt? Minutas iškart turi problemų, tai kažkaip tai tikrai pasigėdau to. Na, minutas ir pats gali pridaryti problemų gavęs. Du prieš du aikštės krašte ir galiausiai pameta kamuolį Dovis Bičkauskis. O Eigirdas Žukauskas. 2-7, trečio kelnio vidurys, irgi daug klausimų, irgi ne iki galo teisingai viskas yra sudėliota mano galo. 50% taiklumų, tritaškius metą Dovis Bičkauskis, pernai su Jonavos apraga, juos atkritavosiuose metą. Kaip ir matom, iškart pikenrolio atakuoja Gagičių Vilkai, o kitoj pusėj turėtų Gagičius centruoti. Rašytas Salimonas iškart sumečiau. Aktyvaus perdavimo, minus 3 balai, praeitoje atakoje numatęs iškart, kad grūs kamuolį po krepšiu. Čia tiesa, puikus Sirvydžio. Sirvydis. Greitai ir su šiek tiek varžovų pasipriešinimo metai. Po to epizodo minutas ir būdamas laisvas ties tritaškiu. Negalvojo apie metimą, o įgirtas tikrai. Galima tą sakyti beveik kaip ironišką faktą. Sirvydis irgi nepakankamai kampe, bet jam tolimi metinis metimas, bet galbūt Vilkai bus nustebins, o galbūt paskutinio metimo jie net nemes klysta, gražindami kamuolį. Salimono rankose kamuolys, Salimonas prieš Dovį Bičkauskį. 4 sekundės, 3 sekundės, Salimonas nori mesti iš toli, Salimonas meta iš toli ir nepataiko. Panevėžio 7 bet Lietkabelis suduoda pirmąjį smūgį šioje serijoje. Jie persveria rezultatą savo naudai tik taip pačioje rungtynių pabaigoje.